Šiame įraše bandysime pademonstruoti 7 bilieto užduotį ir kaip ir visi, jau sakėm, atlikimai užduočių, kokiame biliete bebūtų, jos reikėtų pradėti nuo rankų plovimo. Rankos plaunamos pagal tas taisykles, pirmiausia sudrėkinamos, tada dozuojamas ploviklis, skystas, gabalinio negali būti, tada nusiplaunama rankos tekančiu vandeniu, vanduo lieka bėgti, kol rankas sausinam, nusausinus rankšluostėliu, stabdom vandens bėgimą, tokiu būdu išsaugom rankas sausas ir jau dabar švarios sausos rankos galim eiti klot lovą. Tai pirmiausia turim nusivilkt patalynę, nuvelkant patalynę reikėtų žinoti, kad nešvari patalynė nereikėtų lankstyti, purtyti ar kitaip kažkaip tvarkyti tose patalpose, kuriuose būna vaikai. Ją tiesiog surinkam, ją susitvarkysim jau kitur, tai yra nešvarių patalpų, nešvarių skalbinių tvarkymo vietoje. Tai nuvelkam neskubėdamos, vertinama tikrai nesparta, negreitis, vertinama judesių atlikimo tikslumas. Ir va šitoj vietoj atkreipiam dėmesį, kad išvilkus iš užvalkalo antklodę, jos nededam ant nešvarios paklodės, o dedam atskirai, kad tą taršą, kuri galimai yra ant paklodės, nešvarios neperkelt. Ir tą čia dabar va tokiu būdu ir pademonstruojam. Toliau nuimama viskas, įskaitant ir tą neperšlampamą antklodėlę. Mūsų atveju ta neperšlampama antklodėlė yra daugkartinė, ją galima skalbti. Jeigu tai būtų vienkartinė paklodėlė, tai ją be abejo mestumėm ne į skalbinių krepšį, o jau mestume į šiukšliadėžę skirtą mišrioms buitinėms atliekoms. Šiuo atveju jinai yra skalbiama, dėl to keliauja į skalbinių krepšį. Kaip ir pasinaudojus tualetu, privaloma plauti rankas, taip ir po nešvarių skalbinių tvarkymo privaloma plauti rankas. Tai tokia yra griežta taisyklė, dėl to iš karto nuvilkus nešvarius skalbinius einam vėl plaut rankų ir lygiai taip pat plaunam pagal tą instrukciją, tai yra susišlapinam, tada dozuojam muilą, tada nusiskalaujam gausiai tekančiu vandeniu ir tuomet sausinsim ir tik tai panaudotų rankšluostukų stabdysim vandens bėgimą. Įsidėmėkit, kad jokie daugkartinio naudojimo rankšluosčiai jau darbuotojų rankų sausinimui yra neleistini. Vaikams taip, vaikų rankų sausinimui galim naudoti dar daugkartinio naudojimo rankšluosčius, aišku, paženklintus, individualius, o čia jau ne, tai išskirtinai gali būti tik popieriniai rankšluostėliai arba servetėlės. Patalynės klojimą pradedam tinkamai susidėję visą reikalingą patalynę, tai yra ir neperšlampama čiužinuko apsauga, ir paklodė, ir užvalkalus antklodėj pagalvėliai, ir dekiuką, nes pagal aprašą įeina ir dekis, ir dėl to mes jį irgi naudosim. Iš karto velkant patalynę įsidėmim tą lyginimą delnais. Tai pradedam nuo apsaugėlės, čiužinuko apsaugėlė uždėjus išlyginama delnais iš centro į kraštus. Lygiai taip pat bus lyginama ir paklodė. Esminis dalykas yra, kad kampai būtų savo vietose, kuomet dedam paklodę ant čiužinuko, velkam antklodę į užvalkalą ar pagalvėlę. Apvilkinėjam, kad kampai būtų savo vietose. Tai susižiūrim tai ir kai kampai yra vietose, žiūrim, kad nebūtų raukšlių ir užtvirtinam tą galutinai delnais lygindamos. Delnais lygindamos iš centro į kraštus, kad nebūtų vaikams tokių raukšlių, neraminančių juos miego metu ar tiesiog net ir neleidžiančius jiems užmigti. Kaip aprengti antklodę, tikrai galit rinkti savo norų. Kai kas išverčia ir rengia, kai kas neišverčia ir rengia. Čia apraše neparašyta ta metodika, tiesiog nurodyta, kad reikėtų užvilkti. Tai
kaip jums yra patogiau. Iš patirties galiu pasakyti, kad tikrai tas išvertimas į kitą pusę tai tokio stulbinančio rezultato neduoda, vis tiek ten užima laiko, vis tiek reikia tuos kampus sutaikyti, suderinti. Tai ten tokio kažkokio didelio skirtumo, kaip rengsit, aš nematau. Bet vėlgi esminis dalykas. Susižiūrim kampus, kad būtų jie savo vietose ir tam skirkim tikrai ne taip labai mažai laiko. Antklodė yra nelenkiama perpus, bet iš abiejų kraštų įlenkiama į vidų, ir iš vieno ir iš kito krašto. Įlenkiam, kad kuomet vaikas įsmiega, tiesiog tą antklodę atkelsim ir jisai ten šmurkštels. Ir ant tokios jau apvilktos antklodės jau klojamas yra dekis. Dekis tik tai užklojamas. Nereikia ten kamšyti jokių tų, daryti tokių papildomų veiksmų. Tik tai užklojamas, aišku, užklot reikia. Ir jau tada ant to dekio yra uždedama pagalvėlė. Pagalvėlė, kuri apvilkta ir kuri iškedenta. Tokia paminkštinta. Tai pagalvėlė irgi reikia susižiūrėti kampus, kad ten būtų savo vietose kampai ir nepamiršti, sakoma, pakedent, papurent. Va. Ir kai jau viską padarėte idealiai ir džiaugiatės, tai nepamirškit, kad vėl reikia nusiplauti rankas. Tai pabaigus tą užduotį prieš pristatant žaidimus, vėlgi visur, kur nepamirškit, nusiplaunam rankas ir tada jau eisim pristatinėti tų žaidybinių veiklų vaikams lauke ar patalpoje. Tai tas rankų plovimas šioje užduotyje yra net 3 kartus, nes mes keitėm patalynę, tai tas papildomas vienas plovimas atsirado pakeitus nešvarę patalynę, bet šiaip bet kokiu atveju ar guašu tapysit, ar mažą vaiką ten rengsit miegui, ar kitas užduotis išsitrauksit, tai vis tiek rankų plovimai bus 2. Va, ir Aida baigė ir viskas. Dar, nors Aida baigė ir jau nori tą filmą baigti, aš dar noriu pasakyti, patalynė keičiama tuomet, kai yra poreikis, tai tada keičiam nedelsiant, arba jei tokio poreikio nėra, tai nerečiau kaip 1 kartą per 2 savaitės dieninėse grupėse ir tas liečia ir patalynę, ir rankšluosčius, jeigu vaikai juos naudoja daugkartinius. Ir tą irgi tokį atsiminkit, čia higienos normos reikalavimas, tai kalbam apie dieninės grupės, kur vaikai nenakvoja. Tai tiek.